Ronaldeira, Madeira kitaip, tik su daugiau įvarčių. Pradedu kelionės pasakojimą, žinoma, nuo Cristiano Ronaldo. Čia gimė, užaugo ir tikriausiai spardė kamuolį dar prieš mokėdamas vaikščioti. Žmogus, kuris iš mažos salos Atlanto vandenyne pakilo į pasaulio viršūnę. Jis tikras salos simbolis. Jauti, kaip žmonės juo didžiuojasi. Nuo suvenyrų parduotuvių iki tarptautinio oro uosto jo vardu, paminklo, viešbučio ir muziejaus, pro kurį negalėjau praeiti. Cristiano tapo pirmojų futbolininkų istorijoje uždirbusių daugiau nei $1 milijardą per karjerą ir įmušusių daugiausiai įvarčių futbolininkų. Muziejuje viskas apie Ronaldo. Nuotraukos, Ballon d'Or auksiniai kamuoliai, auksiniai bateliai, gausybė trofėjų, kamuolių su autografais, gerbėjų laiškų ir žinoma asmeninių nuotraukų. Jis be abejonės vienas geriausių visų laikų futbolo žaidėjų. Šį kartą ne pas Ronaldą, bet į Edgaro gimtadienio šventę atvykau. Edgaras Vainis, žmogus, kuris kepa steikus taip, kad net Ronaldo grįžtų į Madeirą vien jų paragauti. Ir žinoma, mes susitikę mėgstam švęsti. Mano sesė Donata. Ir viskas tom pasakyta. Edgaro sesę Viktoriją matomės antrą kartą, bet jausmas lyg nebūtume išsiskyrę po pirmojo. Ir aš, Tomis, žmogus mėgstantis miksuotis ir žinoma keliauti, bei nepraleidžiantis progos gimtadienių svetur kvietimų. Senamiestyje gausu kavinių, barų ir restoranų. Ta vakarą išragavom daug kokteilių, alaus, pončios, klaidžiojom gatvėmis ir buvom pasiklydę ne vienam bare. Leidomės užbūriami šventinės nuotaikos ir Madeiros magijos. Normalų žmonės po vakarėlio eitų miegoti. Bet ne, mes išvažiavom saulės pasitikti prie miego su likusiais vakarėlio aidais galvoje. Viršukalnėje, kai pažvelgi debesų jūrą, supranti, kad čia saulė ne tik šildo, bet ir jungia viską - dangų, kalnus ir žmonės. Pirmieji spinduliai pro kalnų keteras ir galvoje prašviesėja. Kylanti saulė aukštyn tampa žygio palydovė. Vienu metu ji pasislepia už debesų, o po akimirkos vėl išlenda, nušviesdama taką pirmyn. Kelionė vertinga ne tik dėl vietų, kurias pamatai, bet dėl žmonių, su kuriais jas išgyveni. Va taip atrodo žmonės po vakarėlio išėję saulės pasitikti ir dar pusę dienos haikinę. Madeiroje yra vienas išskirtinis dalykas, kurio niekur kitur nerasite - nusileidimas nuo kalno pintame krepšyje. Tai tradicinis būdas, kuris išlikęs nuo senų laikų. Du vyrai, vadinami kareiros, valdo krepšį ir tu tiesiog leki žemyn siaurais Funchal gatvių posūkiais. Šiek tiek adrenalino ir lyg vaikystėj nuo kalniuko su rogutėmis. Apie Portugalų virtuvę galėčiau kalbėti valandas. Trečias apsilankymas šalyje ir tikrai nenusivyliau. Madeiros virtuvė įnešė savų atspalvių. Po tiek nuotykių būtų metas poilsiui, bet yra viena vieta, apie kurią negaliu nutylėti, nes tai būtų didžiausia nuodėmė. Reida ponča. Reikia luktelti, kol gauni vietą prisėsti, bet tikrai verta. Nuostabi ponča, užkandžiai ir atmosfera, kuri lyg uraganas įsuka į linksmybės. Aš noriu pončas. Kas buvo? Ponas Tomas paklausė manęs, einant į kalnus, ar aš galiu jį nufotinti be kelnių. Ir aš jo sesę galvoju, čia pornuškė kažkokia. Skonu, okei, bet niekam nesakai, kad aš fotinu. Gal nebaigta. Ir dabar sugadino mano vaikystę visą. Vaikystė? Kiek tau metų yra? Stau aš vaikystėj. Naktis ilga, juokas garsus, o aš kažkur tarp šokio, pokalbio ir bandymo atsiminti vėl, kur padėjau telefoną. Prie bendro stalo laikas sulėtėja, o širdis primena, kas iš tiesų gyvenime yra svarbu. Ačiū už gimtadienio kelionę ir linkėjimai tau, Edgarai, kad grilis niekada neatšaltų, o vakarėliai visad užsitęstų iki paryčių. O čia gamtos sukurtas spa. Vulkaninės kilmės baseinai. Maudynės tokios, kad net delfinai pavydėtų. Bangos šokinėja, vanduo pulsuoja. Sunku patikėti, kad tokia vieta egzistuoja. Plūduriuoji, tarp lavos ir vandenyno. Nuo apžvalgos aikštelės atsiveria vaizdas, lyg dangus skęstų Atlanto vandenyne ir laikas neegzistuotų. Gera. Važiuoju link Savo Lorenzo pusiasalio. Kuo arčiau, tuo labiau kraštovaizdis keičiasi. Dingsta medžiai, tik vėjo nugairintos uolos.
Savo Lorenzo žygis, wow, čia kaip vaikščioti po Marsą, tik su 4 metų laikais. Tai kelias einantis palei uolas, tiesiai virš vandenyno. Kiekvienas posūkis atveria naują instagraminį vaizdą, tarsi gamta tave norėtų nustebinti kiekviename žingsnėje. Savo Lorenzo žygis 10 iš 10, tik reiktų pasimti vandens ir dar vieną papildomą porą plaučių. Pagaliau radau vietą, kur uolos krenta į vandenyną ir dovanoja auksinius saulėlydžius, tai čia Madeiroj, Funšalė. Kelionėse mėgstu rytinius pasivaikščiojimus po miestą, kai miestas bunda ir gyvenimas prasideda vėl iš naujo. O rytais labiausiai gyvenimas verda turgui, kur susitinka vietiniai ir keliautojai. Viskas čia atrodo ryškiau, kvepia stipriau ir gyvena garsiau. Vaisiai, prieskoniai, šviežia žuvis, o kiekvienas skonis primena, kad Madeira tai sala, kur gyvenimas teka lėtai, bet su dideliu skoniu. Funšalis yra didžiausias Madeiros miestas, jame gyvena apie 110 000 žmonių, beveik pusė visos Madeiros gyventojų. Ir čia radau galeriją po atviru dangumi, tai Rua Santa Marija, garsioji gatvė su spalvotomis durimis. Kiekvienos duris lyg meno kūrinys. Šis unikalus projektas prasidėjo 2010 metais atgaivinti apleistą senamiesčio dalį per meną. Ir manau, jiems tai puikiai pavyko. Kiekvienos duris tai atskira istorija, norisi stabtelti prie kiekvienos. Rua Santa Marija tai Funšalio siela, kur susitinka menas, istorija ir kasdieninis gyvenimas. O čia tai, ką privalu paragauti kiekvienam besilankančiam Madeirai. Pavo chorizo, tradicinė duona su chorizo, kuri tikras gardumėlis ir suteikia energijos judėti toliau. O judėti toliau man reikia ir tavo žiūrinčio šios kelionės video palaikymo. Kiekvienas subscribas, laikas, komentaras man svarbus ir padeda augti. Nuoširdžiai dėkoju už palaikymą. Funšalio miesto centro paplūdimiai kitokie neįprasta. Čia nėra smulkaus balto smėlio, tik tamsus nugludinti Atlanto vulkaninės kilmės akmenys. Čia vietiniai renkasi po darbų pasėdėti ant uolų, pasimaudyti ar tiesiog kavos puodelių. O čia vieta, kur kalnai, saulė šviečia, vėjas švilpia. Tai tos akimirkos, kai pamiršti planus ir tiesiog esi. Pico Doriero žygis, kurį vadina laiptais į dangų. Kelias tarp debesų, viršūnės, kur atrodo, kad pasaulis kojomis. Saulė kartais praplėšia debesis, tarsi gyvenimas sakytų, žiūrėk, viskas praeina, ir rūkas, ir abejonės. Tai vienas gražiausių pasivaikščiojimų pasaulyje. Virš debesų, virš rūpesčių, virš kasdienybės. Tik vėjas ir kalnai. Kairėje bedugnė, dešinėje rūkas, o virš galvos sklando paukščiai. Kiekvienas žingsnis reikalauja dėmesio. Takas vingiuoja siaurais kalnų šlaitais, kartais tiesiog iškaltas uoloje. Iš Madeiros su pilna širdimi saulės, pavargusiais raumenimis ir siela, kuri vis dar šoka. Paskutinę sekundę žiūriu į salą, bet jau pro lėktuvo langą ir jaučiu didelį dėkingumą, kad gyvenimas kaip žygis, kartais staigus, kartais lėtas, bet visada kupinas grožio, jei tik jį sustoji pamatyti. Svarbiausia tikėti net tada, kai atrodo, kad esi sala vidury vandenyno. Visada tavo Tomas.